Labai diena, šiandien mūsų laikas tema yra gestų kalba. Ir šiandien mes klausinėsime praeivių apie lietuvių gestų kalbos studijas Lietuvoje. Labą dieną, galime paklausti jūsų? Galima, taip, prašau. Ką jūs žinote apie gestų kalbą? Gestų kalba, čia ta kalba, kur mes... Čia gal ta kalba, kur esu girdėjusi, kad čia žmonės, kurie turi kažkos klausos negalių, gali bendrauti jie, čia ta pati? Gestų kalba, tai aš tai... Ai, čia ta kalba, kur gyvūnai šneka, man atrodo. Aš nežinau, kas tas yra. Kas yra gestų kalba? Taigi, gestų kalba yra kalba, kuri suvokiama vizualiai ir perduodama rankų gestais. Taip pat gestų kalba turi labai savitą ir turtingą gramatiką, kuri yra svarbu erdvė bei veido išraiška. Labą dieną. Labą dieną. Gal ką nors girdėjote apie gestų kalbą? Nelabai. O gal pavyzdžiui vis tiek jums, ar esate girdėję, ar tekė, nežinau, iš draugų ar pažįstamų, gal vis tiek žinote, kas šią kalbą vartoja? Man vyras nieko nepasakojo apie tai, bet mūsų mėnui tai tikrai ne. Gestų kalbą vartoja kurtieji ir neprigirdintieji, kuriems ši kalba yra kaip gimtoji kalba. Gal žinote, kur galima studijuoti gestų kalbą Lietuvoje? Tai ten, žinau, ten prie bažnyčios yra, ten studijuoja. Eiktų, ne, taigi čia mokino vaikus, taigi čia ne tas čia. Gestų kalbą šiuo metu Lietuvoje galima studijuoti tik Vilniaus kolegijos pedagogikos fakultete. Tačiau yra universitetų, kuriuose gestų kalba yra kaip pasirenkamasis dalykas. Ar gal girdėjote, kiek trunka gestų kalbos studijos metų? Gestų kalbos studijos, tai taip logiškai pamašius, tai 5 metai kokį, nežinau, tai. Gestų kalbos studijos vyksta prieš. Labą dieną. Atsiprašau, gal žinote, kaip yra vykdomos gestų kalbos studijos? Ar esate girdėję? Aš esu girdėjus ten, kad vyra tokios studijos ten per teliką. Tai nežinau, tai turbūt ten jie skaito, rašo, mokosi, va, viską. Paskaitos dėstomos gestų kalba vyksta kitaip neįprastos. Paskaitas veda 2 dėstytojai. Vienas iš dėstytojų yra kurčias, o kitas girdintas. Toks darbo modelis yra perimtas iš Skandinavijos. Ne visur Europoje, kur tie leidžia girdintiesiems mokyti gestų kalbos, nes dažniausiai girdintieji patys nepakankamai gerai ją moka. Girdinčiojo rolė paskaitos metu yra tik pagalbinė, o už bendravimą gestų kalba yra atsakingas kurčiasis dėstytojas. Sveiki, norėjome jūs paklausti, gal jūs esate girdėję, pavyzdžiui, kuo gestų kalbos studijos yra išskirtinės, pavyzdžiui, neįprastos ir ypatingos? Nu, tai gal todėl, kad nesakės nežino, nes, pavyzdžiui, mano draugų tai irgi nu, visi studijuoja, tai teisė, tai ypatybė, o gestų kalba, tai ne, turbūt dėl to. Taip, tiesa, kad gestų kalbos paskaitos vyksta tyloje. Tačiau jūs yra išskirtiniai ir tuo, kad jau pirmaisiais studijų metais studentai yra pratinami bendrauti su kurčiuoju dėstytoju, tai yra girdinčiojo dėstytojo pagalbos. Taip pat studentai per atsiskaitimus filmuojasi vaizdo kameros. Labą dieną. Gal žinote, kokius egzaminus reikia išlaikyti, norint įstoti į gestų kalbą? Aš tai galvoju, kad tikrai reikia fizikos. Jo, nes pavyzdžiui, jo, kai gestus, taigi tai reikia, aišku, nu, kaip ten, vis tiek žmonės, aš apskaičiuoja, tai vis tiek, gal dar kokios, nežinau, matematikos turbūt, ne? Ne, ne lietuvių, tai vis tiek, gal, jo, gal jas kažkur lietuvių, gal ir istorijos jo reikia. Tai, va, tai fizikos mes galvojam, lietuvių ir istorijos, va, šitie reikia.
norint įstoti į gestų kalbos specialybę, reikėtų išlaikyti tokius egzaminus kaip lietuvių kalbos, užsienio kalbos ir istorijos. Labą dieną, gal galima porą klausimų užduoti jums? Taip, prašau. Sakykite, ar žinote, kur įsidarbina studentai baigę gestų kalbos studijas? Nu, tai kaip ir visi turbūt, yra tų galimybių įsidarbinti. Man tai atrodo, kad iš viso ten, kur yra šitie Primėjau, kaip ben, tai jau tikrai, ne, va, štiegi, biurai, biurai, va, tai va, kur ten anglų kalba, yra. Tai čia irgi tas pats tikriausiai. Dar man atrodo, kad mokytojauja turbūt. Jo, kalba čia kaip mokytojauja. Yra, tokia ir visi. Studentai, baigę gestų kalbos studijas, gali įsidarbinti gestų kalbos vertėjų centruose bei kitose su gestų kalba susijusiuose įstaigose. Sveiki! Norėjome paklausti, gal žinote, ką įgyja studentai pabaigę gestų kalbos studijas? Profesija. Turbūt daug ko išmoksta, įgyja daug žinių visokių, būtent to, ką gauna. Jo, ir gauna diplomą kažkokį. Nu, paaiškiai, 12 klasių baigė, tai gauna kažkokį atestatą, tai jau jie turėtų gauna. Gestų kalbą pabaigęs studentas geba versti iš lietuvių kalbos į gestų kalbą ir atvirkščiai. Taip pat jis išmano kurčiųjų kultūrą ir istoriją, susipažįsta su vertėjų etikos principais, bei įgyja lietuvių gestų kalbos vertimo studijų bakalaurą. Kaip žinome, kiek žmonių, tiek nuomonių. O dabar iš visų perliukų išrinkome patį protingiausią. Labą dieną, gal žinote ką nors apie lietuvių gestų kalbą? Taip, be abejo, aš studijuoju. O, kaip šaunu. Tai būtų jau toks klausimas, tada, jeigu jūs studijuojate. Ar prieš stojant į šią studijų programą žinojate, turėjote daug informaciją apie ją? Tiesą pasakius, nelabai, nes iš pradžių aš apskritai net nežinojau apie tą gestų kalbą nieko. Tik tai esu girdėjusi, kad yra vartėliai, yra jų atskira kalba ir panašiai. Tačiau prieš stojant rašiau visiškai kitas specialybės ir tiesiog atitiktinumo patekau aš čia į gestų kalbos studijas. Bet iš tikro dabar jau studijuoju antrus metus yra ta problema, kad apie gestų kalbos studijas tikrai labai labai mažai turės informacijos. Ką dar galėtumėte pasakyti apie jūsų studijuojimą programą? Iš tikrųjų, galėčiau pasakyti labai labai daug. Pavyzdžiui, gestų kalbos studijos yra puikiai galimybė tiems, kurie nori stoti, pavyzdžiui, tai, kad jau čia neįstoja. Labai yra labai didinama, reiškiama emocijų. Taip pat, kas įdomiausia, kad gestų kalbos studijos vyksta tylumoje, kas yra labai keista mums girdintiems. Taip pat mes turime labai nuostabius dėstytojus kurčius, taigi gestų kalbos studijos įskirtinės dar to, kad vyksta ir stovi, ta prasme, yra dėstytojai vienas girdintis, kitas kurčias asmuo, tai turime pabendrauti galimybę gyvai su kurčiojo asmeniu. Nežinau, labai labai įdomus studijos. Pasakykite nuo širdžiai, ar patinka šios studijos, ar ne? Tiesą pasakius, pirmais studijų metais labai daug abejojau dėl gestų studijų. Bet prasidėjus antriems metams buvo viskas gerai, dabar labai džiaugiuosi savo specialybę. Šiandien pasakyti, kad tuomenį